Labas rytas. Parodysiu šiek tiek apie šitą naują daily. Nu, ne naują. Nebuvo, kad norėjau būtent šito taurego. Taip gavosi, kad draugas nusipirko ir kiek važiavom su jo nupirktu, tai labai faina mašina, patogi ir, nu, oršas. Nors ir prieš jam nusipirkant aš visai buvau susidomėjęs porą variantų šito modelio. Aišku, jie buvo V8, bet V8. Jie labai problematiški. Taip ir liko tiesiog pamąstymas apie tą modelį. Kažkaip jie buvo visi subrangę labai. Dabar jie atpigo dar labiau. Iškrito šitas, nu ir nusipirkau. Aišku, buvo savo niuansų. Man nelabai patinka, kaip jis atrodo, nes čia yra prie faceliftas, tokios apvalios, nuobodžios formos. Facelifto jis šiek tiek aštresnės jos yra. Aišku, jų ir kaina visai kita, ir ten jau tiesioginis įpirškimas yra. Tai, prie ko vedu, kad reikia jį šiek tiek papiktinti, kol aš jį turiu ir kol yra proga. Daugiau nežodėliausių, nuplaunam ir varom ten, kur reikia. Kompaktai, kur mes galėtumėm būti. Tai va. Praėjo nemažai laiko. Porsche'as jau padarytas, jau kuris laikas, jau senokai iš tikro spėjom su juo ir pakeliaut. Bet vis neprisiruošiau nieko parodyti. Ir štai, beveik baigtas, Porsche Cayenne. Tai galim pradėti nuo dizaino, nuo išorės jo trumpai. Vat atsivariau jį parodyti į mišką, kur turėtų būti gamta jo pagrindinė aplinka, kuris būna, bet būkim bėdni, bet teisingai jis daugiausiai laiko praleidžia autostradoj. Šitas dizainas, aš pirmą kartą jį kaip pamačiau, nu nebuvo jis man, kad labai patiktų. Čia yra originalus Porsche dizainas būtent šitam modeliui. Tų dizainų yra daug šitam modeliui. Vienas populiariausių Kaune važinėja su Rotman liveriu. Jis tikriausiai išskirtiniausias yra, bet mano idėja buvo tokia, kad nenoriu, kad liveris kažką reklamuotų. O kadangi juodas, reikėjo rast, kas tiktų ant juodo. Ir daug ieškoti nereikėjo, nes 2-3 metai atgal pats Porsche'as paskelbė, kad šitas kėbulas jie priskyrė prie klasikinių Porsche. Tai reiškia tai, kad Porsche'as atnaujino visą detalių gaminimą šito modelio, o tai reiškia, kad šitas modelis pasidarė daug prieinamesnis, nes galima įsigyti dabar daugumą naujų dalių šitą modelį. Kai Porsche'as pripažino šitą modelį klasikiniu, jį pats Porsche'as sukūrė šitą dizainą būtent šitam modeliui. Pats Porsche'as tuo pačiu pasiėmė kelis modelius, man atrodo, du prefeisus ir du feisus, ir padarė offroadinius bildus iš jų, gal kad paskatintų tendencijas ir kad užkabintų žmonės. Tai buvo tas pirmas šiek tiek minimalistiškesnis dizainas įvairių spalvų ir buvo šitas. Jis irgi buvo kelių spalvų, su raudonais akcentais, man atrodo, jis vadinosi Adventure, tada buvo Hunt, medžioklės, tai tokia matinė žalsva, tokia karinė žalia vietoj tos raudonos. Tai susifotoshopinau raudoną ant juodo, plus radau tuos kelis pavyzdžius, kas buvo pasidarę. Nu ir nepasakyčiau, kad labai patiko, kaip atrodė. Reikėjo šiek tiek, kad susigulėtų man šitas dizainas galvoj. Bet po savaitės, porą savaičių, nu jis labai man pradėjo patikti ir supratau, kad reikia ir daryti. Tai, vat taip vat, pas Vrapdoką ir padarėm. Tuo pačiu dar užklijavom po šitų dizainų juodą plėvelę ant visų šonų. Visgi nėra pas mus dykumų, kad smagiai dykumuose pasivažinėt. Nu, yra smėlynų, bet medžiai pas mus visur, šakos visur, šakų neišvengsi. Tai jeigu darai tokį bildą ir tikėsi, kad kėbulas bus ledinis, tai nebus, bet kad šiek tiek to išvengt, sparnai, durys, galinis ketvirtis ir buferių kraštai yra po dizainu aptraukti juoda blizga plevelė. Tokia pačia spalva kaip ir kėbulas. Nes va taip vat pasižiūrėjus, net nesimato skirtumo tarp aptraukto sparno ir neaptraukto kapoto. Tada einant prie ratų, irgi buvo visokių variantų. Labai populiarūs yra OZ Racing ratai. Visai aš jų norėjau. Tai kadangi aš turėjau šitus ratus ir jie tikrai nėra baisus, nu, bet čia kiekvienam savo.
Plius jie yra originalus BBS ratai ir visai gerų išmatavimų. Tai kodėlgi ne? Juos perdažiau. Perdažiau šiek tiek tamsesne, iš kurios pusės pažiūrėsi, nes jie irgi yra su tokiu šiokiu blizgučiu. Dėl padangų irgi turėjau tokią mintį, gal tiesiog pasimt pigiausius all-terrainus, bet su pigiausiais all-terrainais yra tokia situacija, kad jie bus garsus. O kaip ir sakiau, šitą mašiną vis tiek didžiąją dalį gyvena ant plento, autostradoj, užmiesčiuose ir taip toliau. Pasikonsultavęs per kelis žmonės, priejau sprendimą pirkt būtent šitus komforserius, nes jų kaina tikrai sąlyginai gera ir jie tikrai yra tylūs. Aišku, girdisi, kad jie nėra paprastos gatvinės padangos, bet tikrai jie nėra garsus ir labai adekvačiai galima važiuoti už miestą. Kaip matot, priekį nėra labai daug vietos, ypač jeigu susukus į dešinę, čia iš vis būtų pora milimetrų tarpas. Čia yra didžiausias padangų dydis, ką galima dėti, nepjaunant priekinio buferio ir slenkščių kampų. Gale tai ten viskas gerai būtų, bet priekį, jeigu būtų bent vienu dydžiu didesni, tai tada reikėtų pjauti ir buferį, ir slenkščių kampus. Tuo pačiu prie ratų stovi priekį 2 cm, o gale 3 cm rastavkės. Gražiai išsineša ir tikrai priduoda to tokio piktumo. Toliau, aksesuarai. Labiausiai iššokantis dalykas turbūt tai šitas ratas atsarginis, dar nebaigtas projektas. Ačiū labai Kanapeckui, kad padėjo padaryti iki kelionės, nes savaitę prieš išvažiuojant į Kroatiją su šitu Porsche supratau, kad turim mašinoje labai daug daiktų, kilometrų nusimato nemažai, o atsarginį ratą kur dėti nėra. Tai paskambinau Kanapeckui, pakalbėjom ir turim tokį dalyką. Per savaitę sukonstravo, labai geras dalykas, tik dar reikės jį pabaigti, nes nuo to laiko niekas nedaryta. Ir dar bandysim, kad kai jis atsidarys, sukonstruoti tokį staliuką, kad atsilenktų ir būtų labai patogu, kai taip atsidaręs. Toliau prieky turim šitas lempas, šviečia tikrai normaliai, o kalbant apie ateities projektus. Ir darbus, ką norėčiau su juo padaryti, tai turbūt pirmas dalykas yra lempos. Tos lempos turbūt labiausiai sendinanti mašinos detalė. Jeigu jos būtų su juodu vidum, manau, mašina atrodytų daug geriau ir moderniau. Jokio lift kito nedėjau. Iš pradžių svarščiau, bet tikrai nėra reikalingas, nes užsidėjus tvarkingas padangas, labai tvarkingas tarpas tarp parkų ir tikrai nesinori nieko daryti. Taip. Tokie vat minimalūs darbai, kuriuos reikės pasidaryti. Ir principe viskas. Mašina pilnai paruošta ir pasiruošus tolimesnėm kelionėm. Kol pasivažinėjom, jau ir sutemo. Tokių vietų, kur saugiai pasivažinėti ir įdomiai, tikrai pas mus yra. Tai šiandien tiek ir norėjau papasakot apie šito daikto atnaujinimus. Toliau, nežinau, toliau pamatysit mūsų kelionę su juo į Kroatiją, į kalnus. O dėl jo atnaujinimų ateities, tai gal pamatysim žiemą. Žiemą irgi, manau, išvažiuosim kažkur, gal dar kažkokių turėsim trumpesnių kelionių, kurias parodysiu su šitu daiktu. O šiandien tiek, ačiū visiems, kad žiūrėjot ir susimatysim kitais kartais. Čiau!